Vienam daugeliu gerai pažįstamam žmogui, Mariui, reikalinga pagalba. Čia kalba eina apie tai, kad galimai teks ir rankelės pridėti ir smegenėlės pakrūtinti. Kreipiuosi tuos, kurie pasiruošę esat ir galit paukoti kokią savaitę ar dvi savo laiko. Savo laiko paukot dėl kito žmogaus. Nes aš fiziškai nebespėju. Ir tie keletas bičiulių, kurie užsiimam tuo reikalo pagalba, Mariui irgi fiziškai nebespėjam. Tai yra galingi tokie žmonės, kurie būtų pasiruošę, tarkim, per dieną nukeliauti po 500, o gal ir daugiau kilometrų. Pavežinėt senyvą pagyvenusią moterį, neprigirdinčią, į tam tikrą vietą parvežti atgal, palydėti ją, padėti jai suprast, paaiškinti, jeigu kažko neišgirs, parodyti, kur pasirašyti ir kaip pasirašyti, jeigu reikia. Vienu žodžiu, tokie buitiniai reikaliukai, reikalaujantis gyvo veiksmo, gyvo dalyvavimo tame visame. Nežiūrėjimo ant sofkutės, atsisėdus ar ant foteliukų ir komentavimo, bet būtent gyvo veiksmo reikalaujantis ir laiko, laisvo laiko, kuris bus praleistas kito žmogaus nenaudai, bet gelbėjant kitą žmogų. Tai jeigu yra tokių, atsiras jūsų tarpe, bežiūrinčių šitą vaizdiniuką, tai parašykit man apie savo galimybės, ketinimus, į mano elektroninį paštą, atsiliepkit, susikoordinuosim, paspręsim, pasakysiu, kas per planai, ką konkrečiai daryti reikėtų, ar galite jūs tą daryti, ar negalite, galbūt kažkas kitas už jūs galėtų tą padaryti. Nuspręsim, žodžiu, rašykit man į elektroninį paštą, aptarsim, tai va tiek žinių.